Esu Saidis Orda, man yra 17 metų. Galbūt prisistatydamas save pristatyčiau kaip kūrybininką, nes mano visos pagrindinės trys veiklos yra glaudžiai susijusios su kūryba. Visos mano veiklos gimė iš vienos pagrindinės, tai būtent House of Orda. Pradėjau fotografuoti būtent po šito vardu prieš 3 metus. Tai praktiškai būtent šitos veiklos oficialios eigoje gimė mano kitos visos idėjos. Tai va taip metus pradirbau, kėliau nuotraukas ir būtent va užpernai tiesiog visa vasara mano buvo užbukinta vestuvių krikštynų. Ir nuo tada nusprendžiau, kad nebenoriu fotografuoti vestuvių ir rinksiuos, kokias aš noriu fotografuoti vestuvės, ne kas nori, kad aš fotografuočiau. Tai man patinka būtent mados fotosesijos ir asmeninės fotosesijos. Nes galbūt tai duoda man labiausiai išsireikšti savo stilių ir savo estetiką. Tai kažkaip vis tiek maloniausia man tai fotografuoja. Bet dirbant va, kelerius metus su Lietuvos dizaineriais, fotografuojant jų kolekcijas, būtent tokia gimė mintis savo pasidaryti marškinėlius. Viskas gana taip greitai pasisekė, jei galiu tai pasakyti, ir gimė į tokį verslą, iš kurio dabar pagrindė ir gaunu tas pajamas. Ant marškinėlių yra pavaizduotas cry face'as, būtent mūsų visuomenės veidas, nes mūsų supa labai daug netikrų apsimetėlių tokių žmonių. O gale dienos, grįžę namo, savo aplinkoj, vis tiek mes turime tą tikrąjį veidą. Tai būtent buvo tokia pagrindinė idėja, kuri labai daug žmonių sužavėjo. O būtent rudenį sulaukiau vienos skambučio iš distributorių platformos, būtent kurioje buvo mano straipsnis patalpintas. Tai panoro manufaktūrint mano marškinėlius būtent Amerikoje, tai labai džiaugiuosi. Be fotografuojant ir be kuriant viską, sulaukiau ne vieno garsaus fotografo ir tiesiog profesionalių fotografų komentarų bei pasiūlymų kurti portfolį. Būtent galbūt iliustruoti kažkokią knygą fotografijom ir papasakoti kažkokią istoriją. Pamaniau, kad būtų smagu padaryti galbūt žurnalo pavidalu ir fotografuoti visas istorijas pačiam, būtent suburti kažkokią komandą ir pradėti va tokį projektą, nes Ukmergėje būtent žurnalo nebuvo. Mano autoritetas galbūt būtų mano tėvai, nes jie būtų yra labai kūrybiški, visą gyvenimą kūrė. Mano mama iš viso labai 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 talentinga ir kūrybinga žmogus. Tai kažkaip beaugant, matant juos laimingus ir sėkmingus žmones, tai kažkaip skatina ir mane